Sveiki. Labas vakaras. Naujieji metai, naujas startas. Ar jau išsikėlėte savo naujų siekių? Nesvarbu, ar iš juos 2020 metus jūs žengiate su planu ar be, ši laida skirta jums. Jau netrukus išgirsite savo didžiausią svajonę įkopti į Everesto kalną įgyvendinusio fotomenininko, tiesiog nuostabaus muzikos mokytojo Juozo Taunio sėkmės istoriją. Taip pat jūs sulaukė pozityvo ir išminties kupinas interviu su Larisa Kalpokaite, turbūt visiems labai gerai žinoma kino ir teatro aktorė. Tad smagu žiūrėjimo. Ji Lietuvos teatro ir kino aktorė. Ji labai charizmatiškas žmogus. Ji buvo nominuota auksiniu scenos kryžiumi. Ji Larisa Kalpokaitė. Legendinę aktorę Larisą Kalpokaitę galima išvysti daugelėje Vilniaus mažojo teatro spektaklių, kuriuose ji kuria labai ryškius vaidmenis, pasitelkdama savo ugningą temperamentą. Tačiau vien teatru populiarioji aktorė neapsiriboja. Ji vaidina kine, televizijoje, rengia romansų ir poezijos programas, kuriuose jos kūrybinės galios atsiskleidžia visa jėga, dalyvauja įvairiuose projektuose. Ji visuomet gyvybinga, nuoširdi, linksmai nusiteikusi, visiems visada randanti laiko, net ir pačiame įtempčiausiame darbų grafike. Visada viską daranti iš širdies. Larisa Kalpokaitė sako, kad kitokia būti nemoka. Jos nuomonė svarbiausia negalvoti apie save. Ar scenoje visada išlaikote savo savastį? Nu, kaip jį pasakyti, nežinau. Šiaip tai visada scenoje aš esu, ne kas kitas. Principė taip. Nes, suprantat, aš esu iš to aktorių. Nu, nežinau, mano galva iš viso aktorius yra, čia yra profesija, čia yra ne gyvenimo būdas, ne kažkas, o čia yra tikra profesija normali, kur žmogus visada kaip pats turi išlaikyti tam tikrą atstumą tarp savęs ir kūriamo personažo ir visada jaučiu tą atstumą. Ta prasme, nesusilieju visiškai, kaip gal kiti sako, nes mano galva susiliet visiškai, tai vadinasi, nu, į psichuškę patekti. Tiesus kelias, tai keliauk į psichuškę, ten gydykis, jeigu tu susitapatini visiškai su personažu, bet taip, kad išlaikau. Sakyčiau taip. Teko skaityti vieno pedagogo režisieriaus Masalskio mintį apie kolektyviškumą kūryboje. Tai visgi spektaklis šiandien yra vieno žmogaus režisieriaus kūrinys idėja ar viso kolektyvo darbas? Šiaip tai, žinot, yra du tokie variantai. Sugalvoja dažniausiai spektaklį stato, pasirenka režisierius ir meno vadovas. Jis visumą mato, jis apjungia kartu su dailininku, su kompozitoriumi visumą apčiopia, bet visumos aktorius, be aktorius jie įgyvendinti šito negali. Taip kad kas iš to, kad tu ant popieriaus arba makete viską pamatysi savo vaizduotėje, o negalėsi įgyvendinti tiesiogiai šito dalyko be aktorių pagalbos. Taip kad sakyčiau, kad greičiausiai kolektyvinis menas. Ne greičiausiai, o taip ir yra kolektyvinis menas, nes aktoriai savo spalvas įneša, savo supratimą įneša, galų galę savo intonaciją ir visai. Čia kaip paveikslis. Nepaslaptis, bandynamas išgyventi aktorius, pasineria į komerciją, televiziją, reklamą. Kaip reikia išlaikyti tą meninę kokybę? Man visada komercija, man visada tas žodis atrodo įsiejamas, kažkas to neigiamo tame yra. Lyg tai vaidindamas, sakykim, aukšto meninio lygio spektaklį, aktorius arba teatras nesiekia pelno. Tai va, tas žodis komercinis man visada yra toks labai
dirbtinis apibūdinimas. Kiekvienas produktas turi nešti pelną. Ar sakykime, ar aukšto meninio lygio, ar žemesnio meninio lygio, bet šiaip tai viskas priklauso nuo menininko požiūrio, nuo menininko sąžinės, nuo menininko talento. Taip pat. Jūs savo romansų dainavimų vaidybą užkariavote ne tik didžiasias scenas, bet ir žiūrovų širdis. Ar jūs esate laiminga? Jeigu užkariavau, taip. Taip, jeigu užkariavau, taip, bet žinoma, man labai svarbu, kad žiūrovas ateitų būtent manęs paklausyti atliekamų mano romansų ir dainų, nes pačioj pradžioj mano atlikimo, tai buvo kokie 8-7 metai, kai aš pradėjau, tiksliau, aš 2003-ais, tai aš bijojau, kad žiūrovai neis. Tiesiog čia visų pirma romansai buvo rusiški, vien tik tai tuo metu dainavau tik rusiškus romansus, aš bijojau, kad neis, bet tuo metu man labai gera tokį, taip jau man pasitarnavo mano personažas iš Nekviestos meilės. Tai net buvo reklama vienu metu, jie reklamavo mane kaip baronienės vaidmens atlikėjai, Larisa Kalpokaitė, dainos romansus. Tai žiūrovai mano galva rinkosi pradžioje baronienės pažiūrėti, kaip jin dainuos, o po to, kai jau manęs neasocijavo su baronienė, tada jau aš aišku laiminga, kad ateina žiūrovai, kad būtent manęs klausyti. Populiariosios aktorės paprašėme prisiminti mokyklos laikus, ypač tiksliųjų mokslo pamokas, kalbėjome apie socialinius tinklus ir realųjį pasaulį. Jau nuo pat mažumės esate labai kūrybiška ir meniška. Vaikystėje savo laisvalaikį skirdavote dainoms, vaidinimams, ruošdavote įvairias kompozicijas. O kaip mokykloje sekėsi su tiksliaisiais mokslais? Matot, man su tiksliaisiais aš nedraugavau, tiksliau galvą tai aš turėjau. Va, ir mane labai vertė dalyvauti visokiose olimpiadose matematikos. Nes mūsų mokykla buvo matematikos ir dailės toks sustiprinta. Matematika ir dailė, tai mane vertė tiesiog dalyvauti, aš labai nenorėdavau ir labai nemėgdavau. Man buvo labai nuobodu visada spręsti tus uždavinius, kaip vienas traukinys iš punkto A, kitas traukinys iš punkto B ir visokios nesąmonės, arba per kiek ten laiko į baseiną vanduo įbėga ir išbėga, žodžiu, didesnio idiotizmo aš pačiai dienai neįsivaizduoju ir mano visa vaizduotė ir mano visos mintys nepriėmė šito dalyko, bet aš kažkaip per stebuklą baigiau gerais pažymiais. Turėjau pagal tuometinę skalę, nuo vieneto iki penketo, aš turėjau 4 iš algebros, geometrija buvo 5, ačiū Dievui, tai žodžiu baigiau gerai, bet tikrai aš su jais nedraugavau. Viename interviu minėjote, kad kai nustojate galvoti, kaip atrodote, pradėjote domėtis išoriniu pasauliu. Tai ką pastebėjote tame išoriniame pasaulyje? Aš taip sakiau. Matyt, aš daug visokių kvailysčių prišnekėjau savo gyvenime. Nu, nieko savo. Ne, šiaip, suprantat, susitaikyti su savimi ir su savo sakykime, išorė, tai yra labai svarbu. Va, ir kai susitaikai su savo išorė, ne tai, kad tu ten pastebi kitą pasaulį, tu jį visada pastebi, bet tada tu netampi pats centru savo to pasaulio, kuriame gyveni. Tada tu tampi tik dalimi tos mozaikus ir tai žymiai įdomiau, negu būti pačiam centru viso ko. Nors scenoje tu turėtum, kaip aktorius, jis, mano galva, turėtų jaustis vis dėlto centru. Jis turėtų turėti sveiko egoizmo, sveiko savim pasitikėjimo. Taip, kad geriausia taip, kad viskas būtų subalansuota. Taip, kad o šiai pasaulį aš visada domėjusi, nėra taip, kad aš jau nepastebėdavau. Socialinių tinklų nenaudojate. O ką manote apie influenceris, kurių darbo dalis yra socialiniai tinklai? O kaip tik aš naudoju socialinius tinklus. Aš esu Instagramą, turiu ir Facebooką turiu, bet tai visu tuo aš pradėjau naudotis prieš pusantrų metų. Va.
Taip kad aš naudojus, o apie, aš iš viso apie jos nieko negalvoju. Aš manau, kad, ta prasme, nu, aš, man nėra aktualu šitas susiemimas. Gal aš neteisi, gal jie už tai gauna kažkokį pelną, pinigai, gal aš to gyvena. Bet man kur kas įdomiau, mano tiesioginis darbas. Taip kad, tegu jie gyvena, kiekvienas turi savo nišą ir jeigu jiem taip įdomu gyventi, tegu jie taip gyvena. Larisos Kalpokaitės teigimu, aktorius profesija yra viena iš pačių rizikingiausių profesijų, išbalansuojanti psichiką ir traumuojanti fizinę sveikatą. Kaip manote, ar aktorius profesija yra rizikinga? Taip. Aktorius profesija rizikinga yra tiesioginė ta žodžio prasme, jinai yra viena iš pačių rizikingiausių profesijų, jinai visų pirma, jinai traumuoja žmogų, nervus jos traumuoja, žmogus turi būti labai stiprių nervų pasirinkęs aktoriaus profesiją, nes jinai išbalansuoja visą nervų sistemą, per ypač pastoviai būna žmogus pastoviam strese ir repetuodamas, ir vaidindamas, ir ruošdamasis vaidmeniui, taip kad nervų sistema turi būti labai stipri ir tokios labiau išbalansuotos psichikos žmonės geriau jiem nepasirinkti tokią profesiją, nors jie atrodo imlus, talentingi gali būti, bet tai gali tragiškai baigtis iki ligoninės, iki psichiatrinių ligoninių, iš kitos pusės tiesioginis buvimas pastovioj tamsoj, tarp dulkių ir ryškioj šviesoj tiesiogiai kenkia fiziniai sveikatai. Va, akim, pavyzdžiui, daugumai aktorių mano amžiaus įsivysto vištakumas. Tai yra tokia liga, kai tu būni scenoj, apšviestas prožektorių ir išeini staiga į tamsą ir kelias, kokią minutę tu nieko nematai. Nu, pusę minutės, visiška tamsa, tu negali žingsnio žengti, kol akis pripranta. Va, tai čia tiesiog, jau nekalbant apie visokius kabančius prožektorius, ten duobes, išlėkimą į sceną, va, kaip aš išlėkiau vienam spektaklį, tiesiog nušokau nuo scenos tarp pirmos eilės ir žiūrovo. Tiesiog mane išnešė jėga tokia, tai neapskaičiavau savo inercijos. Tai va, o kiek sulaužytų kojų, su traumuotų pečių, patemtų rankų ir pirštų, ir dantų išdaužtų, žodžiu. Tokia nelabai tokia lengva profesija. Iš kur semėtės tokios pozityvios energijos ir ką patartumėte tiems, kuriems jos trūksta? Oi, aš džiaugiuosi, kad aš jos turiu, aš jos iš niekur nesisemiu, aš tiesiog mamytė, tėvelis, dievulis apdovanojo ir ačiū Dievui, kad aš galiu, sakykim, pakelt nuotaiką savo šeimai ir aš noriu tą daryti ir aš tai darau. O ką patarčiau, tiesiog mažiau galvoti apie save, o galvoti apie supančius ir tada gal tada visos problemos pasidarys menkesnės, tokios netokios svarbios. Tikslus pasiekia ne tie, kurie jų niekada neapleidžia, o tie, kurie apleidė, atranda drąsos vėl imtis veiksmų savo svajonės link. Tad jeigu jau apsisprendėte išmokti japonų kalbos ir šiek tiek apleidote mokslus, nesidrovėdami vėl grįžkite prie vadovėlių ir savo užrašų. Pavyzdys, kaip siekti savo svajonės, jums gali būti fotomenininkas, mokytojas Juozas Taunys. Visai neseniai iš arti pamatęs aukščiausią žemės viršukalnę Everestą. Nepalą nuo Tibeto skiriančiame Himalajų kalnagubryje, kuris tęsiasi 2400 km, yra daugiau kaip 500 viršūnių, kurios yra aukštesnės už aukščiausią Alpių viršukalnę Montblaną. Tarp jų yra aukščiausias ne tik Himalajų, bet ir viso žemės rutulio kalnas – Everestas. Jo aukštis – 8848 metrai. Nepale jis vadinamas Sagarmata – deivė visatos motina. Tibete – Džomolungma – deivė sniegynų motina.
Būtent ten, į Himalajų kalnyną, praėjusiu metu vėl rudenį keliavo Mažeikių Ventos progimnazijos muzikos mokytojas, fotomenininkas, alpinistas Juozas Taunys. Jis nepabūgo lėktuvu leistis pavojingiausiame pasaulio oro uoste. Galimybė susirgti aukščio liga ar nusiristi bedugnen, kas vos per plauką neįvyko, nes troško įgyvendinti nuo savo vaikystės kirbėjusią svajonę – iš arti pamatyti Everesto viršūnę. Tiesą pasakius, labai mane nustebino jūsų pomėgis, netgi labai, dėl to, kad jūs esate profesionalus alpinistas, o Mažeikiuose jūs labai pažįsta kaip puikų muzikos mokytoją. Tai vis dėlto didesnė aistra yra muzikai ar fotografijoms, ar kelionėms į kalnus? Mano darbas yra dirbti muzikos mokykloje, o mano hobiai yra du, vos ne trys. Pirmas hobis – fotografuoti, o fotografuoti būtent lipat į kalnus ir būnat gamtoje. O trečias hobis – darbas sodelyje. O tokie trys hobiai. O kaip jis atsirado, galiu papasakoti, jeigu ir papasakoti. Va, kaip tapau dabar alpinistų arba to kalno mylėtojų? Buvau studentas, privalėjau laikyti kūlo kultūrą. Ir įsivaizduot, aš buvau pirmoji grupėje ir kai atėjo pirmą kūno kultūros pamoką, pasirodo, aš esu vienas tarp merginų ar 20-ties. Nes pirma grupė, a kiti vaikinai buvo patekę į antrąją grupę, jų ten daugiau. Ir aš vienas, nežinau, kaip elgtis, rengtis tarp merginų, ainu slepiuos, nusirengti, kūno kultūrą reikia daryti, ne? Kūno kultūros pamokos. Kitaip neįskaitys. Ir žiūriu vieną pamoką kūno kultūros, ir viens, tie du merginos bėga, aš turiu šalia bėgti, arba merginos šoka, ir toliai aš turiu šoką. Kažkaip tai netaip išėjo. Ir dėstytojas sako, klausyk, o tu puikiai jaukies, ne, sako, aš jaučiuosi negerai, o kas jį, tiesiog, tu kaip man vienam, sako, tarp merginų kūno kultūros daryti. Tai sako, gali sekciją kaip nors pasirinkti, arba kaip nors būrelį sportinį ir tau tu būsi atleistas tuo kūno kultūros. O gerai, tai kokį dabar būrelį reiktų pasirinkti? Nu, aš nebuvau labai didelis sportininkas, nuėjau į salę ir žiūriu, treniruojasi. Vieni ten karstosi, laipėja, atsispaudimus daro. Koks šiai pasirinkti būrelis? Alpinistas. Alpinizmas. Ar ką, nori? Noriu. Gerai, ir įsirašiau į alpinizmo būdelį. Taip, nebūčiau įsirašęs, jeigu nebūtų kultūros pamokos. Jūsų nuomonė, kiek reikia prikaupti drąsos, įkopti į Everestą? Įkopti į Everestą, tai iš vis yra pats sudėtingiausias žmogaus iššūkis. Ir aš nekopiu į Everestą. Galbūt ir norėčiau. Bet žinau, kad ten yra kova už savo gyvybę jau. Nes praeitais 2019 metais, jau gal jūs žinote, be kopdami į Everestą mirė 11 žmonių. Nesusidarė labai didelis eilės kopimui į Everestą ir belaukiant eilėje žmogus susirga aukščio liga. Aukščio liga yra tas, kad yra dėl slėgio skirtumas, jam į plaučius, į smegenis, į galvą pradeda sunktis visi skysčių organizmas. Ir žmogus, jeigu ilgiau pabūna ir nepanaudoja daug vaistų arba nenusileidžia žemyn, žmogus paprasčiausiai miršta. O mano amžiuje Everestą tai aš nekopiau, žinokit, bet aš tik tai norėjau pasižiūrėti mano gyvenimą svajonę, kadangi buvau alpinistas jaunystėje, 22-21 metų vaikščiau po kalnus, norėjau pažiūrėti, kaip atrodo aukščiausias pasaulyje kalnas, Džomolungma arba Everestas, kurios, jeigu žinot, jau aukštis yra 8 km, 848 metrai, kuris yra Nepale, jeigu žinot, taip? Norint pamatyti Everestą, kuris yra labai labai didelis slapukas, aš paskui jums parodysiu nuotraukas. Tai aš gavau, kad tas Everestas pas aukščiausias pasaulyje kalnas, 8 km, 848 metrai, nuveiksiu kur nors šalia ir pats įsiskirsiu iš visų kalnų ir aukščiausiai matosi. Pasirodo, nieko panašaus. Jis tik pasirodo šalia Tenkočias vienuolyno ir taip tokia droželė viršutinė. Kad ten Everestas paskui
eini žemyn, arčiau nebesimato, kadangi jį užstoja 8 km sienos. Suprantat? 8,5, 8,400, 800 nupsė, luotė ten tie kalnai ir jų ne, jo nesimato. Suprantat, kaip yra? 8 km sienos, jis iš apačio žiūri, o jis ten toliau. Ir spindulys matymo kampas praeina. Ateini aplinkui iš kitos pusės Everesto, iš apačios. Vėl jo nesimato, vėl uždengia tie patys kalnai. Ir tenka palipti, teko palipti į Kala Patar, tokia viršūnė, kur yra virš 5 km, 545 metrai, o kitur rašo 5 km, 610 metrų. Aš iš tikrųjų iki šio dienos ir nežinau, koks tikras jo aukštis. Tai va, palipusi tą Kala Patar viršūnėlę ir išlenda iš kalnų per tarpą Everestas. Ir taip šauna, žinokit, matyti, prieidi ir lenda, pradė lipti ir pradė dykti, kaip grybas, suprantat, tarp kalnų. Nuo čia įspūdis neapsakomas ir paskui žiūrėjau, nu čia tai gerai, aš užlipau. O ko labiausiai, žinokit, bijau to iššūkio. Ir mano žmona netgi sakė, savo, klausyk tu, ar neperlenkiai lazdą? Nusisukau galvau, o jeigu aš manęs neprims, organizmas adaptacijos neprims, ką aš tada darysiu? Eisiu, turėsiu grįžti atgal, negali lipti per jėgą, nes pradėsi blogai pasijausti ir žmogus gali mirti. Tai va, įsivaizduok, o kad jūs žinotumėt, ką reiškia nueiti ir nors pamatyti Everestą, reikia norint pamatyti jį. Nueiti pešiomis į priekį 65 km, į kalno nuo kalno ir eini į priekį 8 paras. Greičiau nenueisi, jokių būdų, nes tu turi pratintis prie aukščių skirtumų. Jeigu iš karto užbėgsi, tu viskas netlaikys, tavo organizmas priešinsis, tau bus pasidarys blogai, tu turėsi grįžti atgal. Tai va, 8 paras ir grįžti 3 paras. Iš viso turi savaištyti 130 km. Kad pamatyti Everestą, kuris tik matosi tik tai ir tai tik tai viršūnėlė, bet ne viskai. Kopti į patį Everestą Juozas Taunys neplanuoja, nes dabar Deivės Snieginų motina yra tapusi žmonių pasipuikavimo kalnu. Be to, tai pasaulyje pati prabangiausia nusiperkama mirtis. Jūs taip nuostabiai kalbate apie tą Everesto viršukalnę, bet ar tikrai neplanuojate metams dviem prabėgus vis dėlto ten žinai? Jau tikrai ne. Nežinokit, ir dauguma psichologų sako tai, kad tai yra žmogaus galbūt pasipuikavimo kalnas. Nesuprantat, jį dabar šiuo metu lipa labai labai turtingi žmonės. Jeigu žinote, kad pavyzdžiui, vien leidimas nepaleisimti ir kopimui Everestą kainuoja apie 11-12 tūkstančių dolerių, vien leidimas, paskui šerpo paslaugas, paskui nunešimas ir tavo kaina yra su visom aprangom, su viską, norint pasiekti Everesto viršūnę, yra apie 40-50 tūkstančių dolerių. Ir tai, kai kas psichologai sako, taip pat brangiausia pasaulyje nusiperkama mirtis, nes kadangi sakau šiemet. Ne, praeitais metais 11 žmonių mirė, tai va, taip ir išėjome. O ten, jeigu žinote, kopiant į Everestą ir iki šių dienų mėtosi, galim pasakyti tikrą žodžio, ta prasme, guli apie 300 žmonių lavonų. Įsivaizduot? Jeigu šiek tiek patirpsta sniegas, tie visi alpinistai kopdami į Everestą praeina. Jie pasimato. Bet jūs niekas nenukelia. Atspėkit, kodėl niekas nenukelia. Per daug jėgų reikalauja tas nukelimas. Jis ir to žmogus išalęs, užalęs, jis pasidaro labai sunkus. Jis ir taip žmogus tokiam aukštį jau nebepaėgia. Pats eiti jau sunku, pats pas kiekvieną žingsnį skaičiuoja. O dabar, jeigu jį reiktų nukelti, tai niekas nesutinka nukelti tokio svorio. Žmogus vis tiek svoris apie aš, nu, sušalusi, ten išledo, reikia iškirsti, ten, nu, sakau, yra tokia varianta, kad niekas neapsiima tuos žmonių lavonus nuo Everesto nuimti. Sužinot? Tai va, norėčiau pasižiūrėti, kaip atrodo, bet tikrai
Nekopčiau. Nors jeigu žinote, kad yra ir įkopęs vienas ir 70 metų žmogus, yra įkopęs ir vienas su viena koja, čia galima įkopti viskas, bet tai yra, reikia ir paskaičiuoti savo, kiek tau vertas gyvenimas. Ar dėl to, dėl savo principo, kad tu ten užlipai, ar dėl to, kad nori toliau gyventi. Geriau pamatyti. Jūs minėjote, jog į kalną reikia drąsos, bet reikia ne tik drąsos, reikia ir ryžto, vis tiek ta aukščia baimė, jeigu dar tu bijai baimės, pačios baimės, bijai arba žiūrėti į apačią aukščią baimę. Taigi, ar turi būti drąsus žmogus lipti į kalną ir ar jūs esate drąsus žmogus ne tik kalnuose? Apie drąsumą galiu pasakyti tiesiai šviesiai, žinokit, aš pats anksčiau labai bijodavau aukščių. Bet kai nuvažiuoju pirmą kartą į Kaukazo kalnus ir ten pamačiau, kokie didingi tie kalnai ir kuo aukščiau tu lipi, tuo gražiau, tai žinokit, užmiršti viską. Užmiršti, kad čia baisu, kad čia statu, kad ten į apačią nusileidus kilometrą žemyn, tokia siena, žiūri dairais. Kaip gražu aplinkui, jis neįsivaizduoja, sakau. Čia nuotraukos, kurias sudaręs, aš visiems esu sakęs, nuotraukos tik perteikia tik tai 10%, ką tu matai. Jūs didybės nematot, jūs galingumo nematot, jūs nematote, kas yra gamta. Ir sakau, o apie kalnus šnekant, yra toks, yra labai geras posakis, aš visą laiką tom vadovaujas. Ir sakau, kodėl, sako, tu visai eini tos kalnus. Sakau, už kalnus gražiau yra tik tai kalnai. O pirmas, kai grįžau, sakau, iš Kaukazo, aš net buvau nustebęs, įsivaizduoti, ir ten alpinistinės stovyklos buvo. Ir įsivaizduoti, prabūnė alpinistinės stovyklos tarp kalnų mėnesio laiko. Laipo po kalnų viršūnės, nusileidžiu, lipi, nusileidžiu, grįžtų į namus pas tėvukus, iš jį atsikelia taip galvą virš. Ir vėl tokį instinktas, nes žinot, kodėl galva į viršų kelamas. Ir žiūrėdam į debesis, ar yra debesų, ar galės, ar geras oras, ar ne. Supratom? Ir jau žiūrėjau, nėra kalnų. Ir kokie kelias dienas, kol pripratau, kad čia aplinkų nėra kalnų. Va tai. O sakau, dar ką norėjau pasakyti apie aukščio baimę. Ir ten įpranti vaikščiuti tokiais statumais ir viskas, tai žiūri, jeigu jūs per tokį takiuką, ar bijotumėt praeiti? Ką? Nu per tokį atstumą, tarpą. Bijotumėt praeiti, ar ne? Ar nebijotumėt? Nebijotumėt. O čia ant žemės. O tais kalnais bijotumėt praeiti, jeigu ant žemės? Tai kalnais paskui papramtų, aš čia daug vietos galėjai, tai praeini, žinokit. Čia nieko baisės. Ir kažkaip tai ten buvo, užsilipę ant stogo, kažką remontavome ant stogo, kai grįžau iš kalnų. Užsilipo, vaikštau kraštu, sako, atsargiu, tu ne aukštai. Ne kilometras, įsivaizduoju. Va tai pripranti prie to aukščio. Kas jums suteikia tiek daug motyvacijos? Aš beveik buvau minėjęs, kad ta motyvacija pagrindinė yra neapsakomas to kalnų didingumas, žinokit. Ir antiek įdomus tie kalnai, reljefas tų kalnų išdėstymas, viskas skiriasi ir tiesiog tu matai nors tą patį kalną, kiekvieną dieną matai tą kalną ir žaviesi, koks jis didingas, koks jis galingas, kaip jis aukštai. Tai įsivaizduot, va ta motyvacija yra turbūt pajusti tą kalnų dydį. Ir visą laiką, sakau, vis traukia, vis nori į kalnus, o dabar apie tą motyvaciją, sakysiu, dar viena mano svajonė ir toj gimė. Surandat, kitą rudenį jau tikriausiai ir važiuosiu į Peru ir ten pasižiūrėti tokį vieną kalną, kuris matomas tik nuo 5 km aukščio iki to kilometro aukščio. Iki 5 km reikia nuvažiuoti, nuvykti, nueiti. Ir ten yra skaitos vaivorykštės kalnas, Rainbow Mountain vadinasi. Toks spalvuotas, aš pas jums parodysiu, kaip jis atrodo. Va ten fantastika. Net įsivaizduoju, kaip, iš kur toks kalnas gali būti. Klausydami mokytojo, savo vaizduotėse kūrėme nuo kalno viršūnės atsiveriantį, kerintį vaizdą. Įsivaizdavome emocijas, kurios apima matant visą tą didybę. Ir vis tik, mokytojui, fotografui, keliautojui, Juozui Tauniui, kas yra viršūnė?
kaip jo nuomonė siejasi žmogaus gyvenimo viršūnė su kalno viršūne. Šie toksai filosofinis klausimas apie viršūnę yra, žinau. Va, viršūnė yra kalne pasiekima. Labai labai daug pastangų dėka. Ir jeigu sąsąją ieškoti, iš tikrųjų ir gyvenime pasiekti kažko labai labai tobulo, labai tobulo pasiekti ko nors, pavyzdžiui, būti geriausiu pasaulyje, pavyzdžiui, mokslininku, būti geriausiu, pavyzdžiui, pasaulyje plaukiku ar taip, ar sportininku, tai yra viršūnė žmogaus pasiekimas, tai yra pasiekmas per didelės pastangas. Bet tai yra vis tiek per savo norą, per savo tikėjimą, per savo siekius ir taip toliau. Į viršūnę lygiai tas pats. Lipi, eini, dūsti, jūs galvot, ne dūsti, kai lipi aukštai, dar kaip dūsti. Lipi aukštai viskas, o kitas pasidaro negerai, jis turi leisti žemyn. Žmogus lygiai tas pats, jeigu ką nors sieki, kartais nori siekti, bet neužtenka vien to siekti, kartais tau nebeužtenka pastangų. Kad ir visas dėtų pastangas, tu fiziškai arba protiškai neišneši pasiekti tą viršūnę. Sakoma, žiemą į Everestą kopti neįmanoma. Tai kodėl pasirinkote lipti šiuo metu laiku? Žiemą neįmanoma kopti, žinot kodėl? Todėl, kad žiema yra labai trumpos naktis, atsiprašau, labai trumpos dienos ir labai ilgos naktis. Ir žiemos metu ir Indijoje, šalia kur yra, jeigu žinot, Indijoje labai karšta būna, ir Indijoje atvėsta oras, atvėsta ir ten. Ir Everestas žiemos metu būna jau nukrenta temperatūra iki minus 50 kažkokį laipsnių. O kai aš pats patogiausias laikas kopti Everestą ir visi kopia Everestą, būtent balandžio gegužės mėnesį, todėl kada yra dienos tada pakankamai labai ilgos ir ten aklimatizuotis, būti vis didesnėme aukštyje ir kai tau saulė šviečia yra patogiau negu, pavyzdžiui, didesnėme aukštyje, jeigu yra, žinote, tamsa, tai ir yra šaltis, ar ne taip yra aukštyje. Tai va, ir didesnėm šaltyje būti ir ilgai kopti ir mėginti kopti Everestą, tai praktiškai virš žmogaus galimybių yra. Už tai visi kopia balandžio mėnesį ir susidaro spūstis. Galima kai kas kopia ir lapkričio spalio mėnesį, kai aš būtent pasižiūrėti, tai spalio pabaigoje važiau. Ir ten į tą kalną patarę viršūnikę aš buvau užlipęs, tai lapkričio pradžioje. Bet tuo metu dar dienos ilgumas yra apie 11 valandų. Bet jau naktis ilgesnė. Ir ten jau tuo metu, skrendant lėktuvu, pasižiūrėjau tokiame aukštyje, kiek maždaug minus yra. Tuo metu jau, kai aš buvau Everestė, tai ten būna pastoviai apie 35 laipsnius minus temperatūros. Tai va, jau už tai. O pavasarį ten gal šiek tiek mažesnis, temperatūra aukštesnė. Avantiristas, žmogus darantis neapgalvotus, rizikingus sprendimus, nuotykių ieškotojas. Ar galėtumėte save tai pavadinti? Avantiristas, tai žinokit, mane tai pavadino. Vienas žmogus nuvažiavo susitikti su mano žmonos uošvene ir sužino, kad aš važiuosiu į Lofotenų salas. Jis manęs paklausė, tai kaip jūs eisit, kas jūsų turistinis gidas bus? Aš sakau, būsiu, kaip tai? O tai kaip jūs eisit tą kelią? Ne, sakau, va čia prieini prie to kalno, yra tam tikrą žemėlapį pavaizduoti, maždaug tą kelią, bet mažyžiai, mes lipsim ten. Tai tu avantiūristas, sakau, ne, sakau, aš. O tai kaip tu nebijai nukristi? Ne, tai aš, ir dar žmonės vedės. Tai kaip tu? Ir man kai 15 minučių pasakau, kad aš esu iš tikrųjų avantiūristas. Bet kai kur būna taip, kad avantiūristas ir buvau. Ir šį kartą, žinokit, buvau avantiūristas vienu metu. Šitaip negali elgti šiaip, bet aš negalvoju, kad tai bus. Kai va, reikėjo adaptuotis, nuėjus iki Dikbočiam toks miestelis,
Jis yra 4 km 400 metrų aukštyje ir toliau palipti iki Labučio. O tas Labučio miestelis ir ten pernakvoti reikia adaptuotis, kad žmogus priprastų prie aukščio. O Labučio yra 4 km 900 metrų aukštyje, įsivaizduojate. Tai viena diena skirta adaptacijai ir žmogus geriausia adaptacija, kad pavyzdžiui, nuo 440 pasiekti bent 5 km aukščio. Vat? Nu, aš iš ryto atsikėliau, labai gražus oras, nu, reikia pasivaikščioti tos kalniukas. Nu, tas kalniukas tokia nėra labai spetus. Ir einu vienas, vis lipu, vis gražiai vaizdai aplinku, lipu, vis gražiai vaizdai, aš dar lipu, nu, dar aukščiau vis gražiai, žiūriu viskas, tas mano gyvenamasis namelis, kur aš ten apsisu, mažėja, paskui vos bematau, žiūriu, vėl dar lipu, užlipau, ir pasirodė pas gražiausias vaizdas, toksai Makalo kalnas, jis yra skaitomas kaip šventas, bet iš tikrųjų debesų aš toks užėjau, va čia matot, va, ant viršų debesų, matot, ir tas debesukas toks užėjau į tas Makalo čia kalnas, ir įsivaizduotą, užėjau ir stoviu, masyviu, nu fantastika. Iš tikrųjų, aš pamačiau tą Makalo šventą kalną, jis yra 8 km 508 metrų tas Makalo kalnas. Ir pasaulyje, pagal sudėtingumą, jis yra 4. ar 5. pagal mirčių skaičių. Jį lipti į Everestą daugiau mažiau žūsta žmonės negu į Talipą. Ir jis tada sėdėjau, žiūrėdamas į tą Makalo kalną, aplinkui žiūri, šiom, skirodis tas visas nuotraukas. Žiūriu, kaip čia gražu. Sėdėjau, adaptavau kokias 3 gal valandas, gal 4. Ir paskui iš apačio žiūriu, kyla debesiukai, o nuotraukų gražių bus, o debesiukas, vieną kitą nuotrauką darau. Ir tik tai žiūriu, debesiukai parėjo manęs. O čia dabar geras. Matomumas sumažėjo, kaip nuo čia iki lango, tai maždaug, žinot. Nu debesis, debesis tai yra rūkas, jeigu žinot. Tirštas rūkas tai yra debesis. Nu, sakau, reikia po truputėlį leistis žemyn. Kur aš mėgoju, į vieną pusę suku, leidžius kažkaip, lipu, pradedu leisės rankomis, pasižiūrėjau čia bedugnį. Oho, negerai, čia gaunasi, matau manierą, vėl kilo į viršų, kabarai, kitą keturą mėginu leisės, aš mačiau vizualiai, kur aš atėjau, taip iš toliau tai matau, kur yra neaukštai, kur nepavojinga. Į kitą pusę vėl leidžiu žemynis, leidis, vėl pasikabinė ant rankų, atsistoji, va toks atsistojimą, tagelis, atsistoji, pasižiūriu, ten vėl bedugnės. Pamėginau prisitraukti tą bedugnę, atgal lipti ir pasiimu už vieną akmenuką, suprantat, tas akmenuks man kai virto, jeigu būčiau paleidęs, galėjau ir nusileisti žemyn. Ir jis man kai virto, kai dėjau pirštą, toks buvo mėlynas pirštas. Bet aš nepaleidžiu, kitusi, kad užlipo vėl viršų. Ką dabar daryt, vėl užlipau, žiūrėjau toks akmuo, ir ten tokia niša, suprant? Nu, sako, ar netek šia mėgoti naktį? O tas avantiūrizmas, ar nereiks mėgoti? Ir paskui, ne, dar reikia lipti viršų, dar palipu į viršų. Paskui žiūrėjau, o, akmenukai panašus, tokie didelis akmenis, suprantot, juodė. O aš kitais akmenį matėjau. Ėjau. Ir pats jau patėlį leidus, nusileidau, o kad nusileidė, išlindau iš to viršutinė dėlės, aš vandu. Matomumas geras ir pareinus, nepatenkintas. Na, o aš pagalau visą laiką, jie atustumų buvo papuolęs į vandžiūrisnį situaciją. Ar įveikus kliūtis, išgyvenus ekstremalias situacijas, pasaulis tampa gražesnis, labiau vertinamas gyvenimas? Galima ilgai kalbėti ir kai pabūni tokiose situacijose, pasieki savo tikslą ir žinai, kad nepaveda, tavo organizmas nepavedė to aukščio. Žinai, kad tu pamatei ir įsivaizduot visai kitaip žiūri į žmonės. Nu, aš senai visą laiką kitaip į to žmonės žiūriu. Bet kai pamačiau, kaip ten gyvena vaikai ir kaip čia gyvena, tiesiog man žodžių trūksta, jiem ką nors pasakyti. Tu klausyk, gal
nereikalauk visko iš visų, gal pats pasisteng ką nors pasimti, pasiduoti. Nes kaip žinot, vaikai dabar ką, man knygos nėra, tai sakau, yra prašiau, tu man paduok, supratai, vaiką nepaslenka, kur nors nueiti, į lauką išeiti, pabūti gamtoj, pažaisti, nebemoka vaikai juokauti tarpusavai, krikštauti nebemoka, suprantat, per va, tos va, nu, telefonus, o ten, žinokit, aš pamačiau, kaip nepaliečiai vaikai gyvena kalnuose, eina iš mokyklos, nuo kalno, taip šokinėja, nei vienas telefono neturi, visi juokiasi, taip žaidžia paprasčiausiai, juokauja, aš buvau, va tai ne, aš anksčiau vaikystėje taip gyvenau, kaip jie gyveno, nerūpestingai, džiaugsmai gyveno, o dabar visi, ha, čia neįdomu, ha, čia nesveik, ha, tas neįdomu, nu ar ne taip šneka. Viskas, jam surasim pramogum reikia, o čia nėra kas veikta, aš čia negyvensiu, čia pramogum nėra. A pats nesugalvoja, jis nepasneka, jį turi nuvesti, parodyti ir tai, a, neįdomi prana. O ten apie vaikų gyvenimą, jeigu sakyti, žinai. Ir paskui svertimą, gal kitokį sakyti, patys darysite. Jeigu būtumėt pamatę tokį variantą, kai vaikai, mergaitės, ant koporos pasidėjusios tokias pentinės, eina kalnų takelis, žemyn, jo kaudomas šnekasi. Nežinau, gal 9, gal po 10 metų. Ir aš lipu į Nemčią bazarą tokią miestelį. Ir pažiūrėjau, ką jos nešasi. Pilnas pintinės prisidėjusios. Pažiūrėjau, ką jos nešasi. Žinot, ką jis nešasi? Jakų išmatas nešasi. Jakų. O kam? Todėl, kad ten viskas, kuras pasidaro žiemos metu, juos suploja, jeigu išmato, suploja, išdžiovina, aš paskui parodysiu nuotrauką. Ir paskui kurenasi, šildosi ir neša mergaitės nuo kalno jos renkant. Nuo kalno jeigu išmatos ir be jokio pirštinio, be nieko. Ir nesako, smirda, man nesmirda, ar tas gerai, viskas. Toks jų yra gyvenimas. Ir palyginti mūsų gyvenimą ir jų gyvenimą. Kai pamatysite, aš parodysiu žmogus, kaip neša. Po 80 kg svorio plokštės ir jo darbas toks, jis džiaugiasi už 30 dolerį, kai jis gauna darbą tą dieną. Tai žinokit, mūsų nusikaltėlė pasakytum, kad už 30 dolerių tu gyveni normalų gyvenimą, nebūsi nesėdė į kalėjimą, bet neš plokštės nei vienas nesutiks, sakys, pažydiniai mūsų teisės. Jūs neįsivaizduot, kokie darbai atlieka ir tie visi nešikai vadinami porteriai, pastovi nešame, tokios svorius neša vyrai. Supratau, ir jeigu jūsų tokia ateitis lauktų, aš nenorėčiau, kad mano vaikas tokia ateitį gyvena. Tai va, ir paskaičiuoji. Ir mes sakom, o, blogai gyvena, bet mes iš tikrųjų pagal visą reitingą pasaulį esam 34 iš viso pasaulio valstybių. Tai mes didžiuokimės. Mes laimingi būkime, ne, zirzliai kažkiti. Zirzliai, o, čia negerai, čia tas blogai. Mes turim džiaugtis. Sakoma, kad žmogus, turintis didelių svajonių, yra galingesnis už turinti tik daug žinių. Svajonė – tai žmogaus veržimasis pirmin, tai visos jo viltys, visos jo paslaptys. Norėjome sužinoti, kokia mūsų pašnekovo nuomonė apie svajones. Kaip manote, ar geriau turėti ir dirbti dėl vienos didelės svajonės, ar turėti daug menkesnių svajonių, kurias būtų galima lengviau įvykdyti ir taip galbūt net kelti savo motivaciją? Jo, tu labai teisingai pasakė, jeigu iš karto užsibrėši pačią didžiausią svajonę, neturėdamas mažesnės svajonės, tai tu tą didžiausią svajonę gali neįvykdyti niekada. Nes viskas palaičiui turi būti svajonės pildomas, ne? Dabar būsi pirmokas ir pasakai, aš dabar svajoju, kaip mes mokyklai kartais sakėm, ko tu nori būti, sako, kosmonautu. Kur tu čia svajok, ne svajonės, bet tu čia tavo be šansų būti kosmonautu, nes ten yra tavo organizmas gal išneš. Ten tokias sveikatus reikia turėti, viskas, o tu gali svajoti. Bet jeigu tu pasvajosi, kad aš pirmiausia noriu išmokti su dviračiu važiuoti, ne? Atėjo laikas, paprašau, kad nupirktų, išmoksiu važiuoti. Va dabar noriu su mašina važiuoti, išmoksiu su mašina. Va dabar aš noriu galbūt lenktynininkas, o tada galiu, bet jeigu tu su dviračiu nebūsi pradės važiuoti, ar tu gali būti lenktynininku.
Nu tai va, tai ir to viskas, kaip tu turbūt sutinki su manim, kad pirmiausia, visas didžiausias svajonės atsiranda nuo mažiausio pačio mažiausio. Šiek tiek aukščiau, aukščiau, paskui pasiekė tokias svajonės. O dabar, kai jūs svajotumėt, nueiti pasižiūrėti, kaip atrodo Everestas, be patirties, be nieko ir viskas. Ir kad ir turėtume daug sveikatos, galbūt ir nepasiekti. O tai teisingai norėjau pasakyti, kad apie tą svajonę didelį aš labai bijau, kad tai paprasčiausiai man nebūtų bloga einant pasižiūrėti, kaip tas Everestas atrodo, tai nueinant ir pareinant aš žmogau, aš mačiau daug žmonių, kuriem buvo blogai. Vėmė atsistoja, pykina. Vieną merginą pastoviai vedė, trys vedė, suprantat, nes vieną nebegali paėti, ant tie blogai ir kai nepaina, atsistoja, paskui vieną kitą merginą, paskui vienas vyras, antras, tai aš nežinau, kaip, na, aštuoni žmonės mačiau, kuriems yra labai blogai. Va, nuo aukščio, suprantat? Va, o kiek aš dar nemačiau? Eina tik tiek mačiau, o kiek nemačiau. Suprantate? Tai va. Tai svajonės, sakau, tai gyvenimas, sakau, patėlė. Na ką, ar pasisėmėte naujų idėjų? Mėly žiūrovai, linkiu, jog jums šie 2020 metai atneštų puikiausių prisiminimų ir naujų idėjų. Juk naujieji metai – tai naujas startas. Tai noras kurti ir judėti pirmin su nauja energija ir idėjomis. Tad būkite laimingi ir nepamirškite kartais pasijuokti, juk gyvenimas toks įdomus ir nepakartojamas.